Taigi sveiki atvykę prie naujo video. Kodėl aš taip keistai pasakiau? Gerai, nesvarbu. Tai šiandien, kaip jau matot, žaisim Brawl Starsą. Aš jau daug pažaidžiau. Ta prasme, aš jau esu Silverio, aš nežinau kaip pasakyti. Kaip šitas daiktas vadinas. Ai, žodžiu, jo. Ir daug ką pra... Jau daug kas atsitiko ir ten naujų questų ir kas gero. Aš nei vieno šių nedarysiu. O tai reiškia, varom žaisti. Tik labai garsiai čia viskas. Knokiautas, kodėlgi ne? Matau, kad mes čia parkišim. Ai, pa to neprodžiu, kokių brawlerių turi. Tai nesvarbu. Bet tik 4 iš jų yra 9 levo. Įdomu, ar laimėsim, nes kažkaip pabejoju labai. Okei. Atvaro ponas Mirk. Ui, kaip man lagina. Man žiauriai lagina. Bet vis tiek jis mirė. Tai dėl manęs laimėjom šitą raundą. Nes aš paleidau tokšai burbulai. Žinot, man labai jokinga šito veikėjo pavadinimas, nes čia yra Bibi. Man taip jokinga. Aš šitą raundą net nežaidžiu, matau. Aha, nulį nužudžiau. Na ja, kad mane nužudė, dėl to neužskaitė, kad aš nužudžiau apinimą. Na, okei. Man liko tik 100 raundus antro saliurio. Ir ką aš jau ką tai padariu? Okei, varom dar vieną ir aš nepadariu vieną daiktą. O, šito aš nemogu žaisti. Aš žinau, ką čia daryti, bet aš visada pralaimu. Tai ką, ir man gali temzį. Kaip ilgai laukti reikia. Norim. Let's go. Tas tiesiog no wifi. Apsidėjęs. Vėl tu mušiai primus ir taip nėra. Mes čia nesąžininkai, čia du prieš nieko. O primo! Man mėga al primus. Labas rytas, al primai! Kaip man pulti juos iš toli? Čia nelabai galiu iš toli pulti. Aš miriau, bet... Kaip ir sakiau, nemoku žaisti. Jei. Bent kažką nužudžiu. Ai, ne, bet gal į mane nereikia, ką klausykit. Ir jo nebėra, aišku. Ne, nu, kaip su viena strėlė? Man labai skaudėjo šitą. Ką, bijot varnai manęs? Ne, nebijot, aš jums parodysiu, kad ir bijot. Kodėl reikia? Mes prakišom. Kaip visada. Pirmoro, mums pavaikai, nieko gero nebus. Plius mes. Varom vėl. Iki kol aš laimėsiu dar vieną. Kei, Brawl Ballas. Storim tai laimėt. Ir... Nu, davai. Ir aš... Team leader. Okei. Nu, greičiau pasirink. Jevenai. Nu, per tavę mes nežaisim. Ačiū dievui. Kažkas vis tiek neišsirinko. Dabar hot zone'as ir mes vėl prakišim. Nu, kad jie gero. Nu, ir ką tu nori išsirinkti, man įdomu. Kaktusas, nu, dar visai normaliai.
Aš nesimu visok šitą vardą. Kažkas nespėjo išsirinkt dar. Na, bent jau žaisim. Let's go. Nu. Ai, auč. Man skauda. Šmirštu. Pala, aš to ateisiu pribaigt tave. Kažkaip netaip nuskamba. Ha! Nu, duok. Kaip? 3-2, nesąmonė. Aha. Tuoj mirsiu. Mes tiesiog mirštam realiai. O, dieve. Mirk, velnės, nu mirk. Užsai. Ne, aš nenoriu žaisti šito žaidimo. Bet nenoriu žaisti. Klausyk, ponas, tau čia ne vieta. Ir mes prakišom, stebėkit. Mečiau. Nu tai kaip visada. Aš noriu laimėt. Ir pošins ir vėl čia 13, nu gerai. Gengrebas! Kodėl negali būti tiesiog to kažkokio bolo, šiuo pamiršu, kaip jis vadinas. Tai davai, tebūnė. Kažkas tiesiog pasivadinęs Felix. Ok, let's go. Pas mus spaikas yra, ar ten spaikas. Net nepastebėjau. Reikia būti atsargiai. Kas čia per garsai? Kas sako ekstra kažką ten? Klausyk, ekstra mir. Ekstra miršta, jeigu ką. Ir aš mirštu. Davai, atsigydyk. Puiku. Ha, velnės. Kur velnės pasidėjo? Užsiroviau. Čia nebuvo germantis. Ha. Nema, aš tai mirsim. Gerai, laukiam daugiau. Ha. Let's go. Dabar tiesiog reik bėgt. Mes to mirsim. Nu. Ok, nespėjau jam vošt. Jei, laimėjom. Jei. Dar kaip tik gavau pasiekimą. Pirmin. Let's go. Aš jau turiu 1000. Aš dar noriu. Va, tiesiog kokius pravarius turiu. Šiaip realiai šlamštas. Noriu padaryt vieną. Jei ką šią turim, greitis arba... Net nesivizduoju, ką čia šitai reiškia. O, čia šitas už 1000, o šitas kiek? 1000. Ok.
dešimt. Aš ko aš dabar labai nedaug turiu. Ok. Tai galim varyti dar vieną raundą. Ir jeigu šitą pralošiu, tai pralošiu, man nerūpi. Kažkai aš paskutinį išsirinkau, bet gerai. Nu, varom. Čia bus paskutinis raundas šiandien. Stebėkit. Aš nesprantu, ką dar aš tokis. You have some big mistake, yeah. Gal mums reikėjo rinktis Edgaro, ne, šito. Aš tiesiog daužu visus, bet tai nepadeda. Mirkit, velniai. Oi, pirmin, parodik jam. Burbuliuką paleisiu. Greičiau varykite tą ratą. Rimtai, jie vėl mirė. Mes ir vėl prakišim. Dabar tie procentukai mane erzino. Ir mes prakišim. Na, kad jau šitai pasibaigėm, kad jau netokia diena, bet jo. Na, vis tiek. Bent jau kažką nuveikėm šiandien, tai ačiū, kad žiūrėjote šitą video ir iki kito karto.